Labą dieną, aš Nikita Borisovas, o tai... O aš Edgaras Raštistrinas. Labas diena. Ešio, ubežal nečiainai na pravai. Labą dieną, aš Nikita Borisovas. O aš Edgaras Raštistrinas. Albertas dabar daro pizzą. Mūsų tema yra baraniniai ir dvaro kultūros židinys. Tai mano geniali idėja padaryti viską tai Minecraft'e. Ir aš čia būsiu, Liudas Vasaris. O aš būsiu baroninė. O Albertas dar daro pizzą margaritą. Mėgaukitės žiūrėjimu. Dvaras priklauso Varonui von Reikeniui, kurį žmonės vadina stačiai Rainakiu. Ir tai jiem labai tiko, nes jo akis tokios ir buvo. Baronas dvarą paveldėjo iš savo viengugio didės. Čia yra baronas. Taip, jeigu trumpai, ponia baroninė yra lenkaitė, katalikė, protinga, gera psichologija. Baroninė atveria duris į naujo gyvenimą. Ji padeda Liudui suvokti, kad dievas jį sutvėrė poetų, kunigai ir viskupai, seminarija. Jie jojo iš vasario pusės ir kunigas spėjo pamatyti, kad tai buvo jauna ir labai graži ponia. Jis taip pat spėjo pamatyti, kad vyriškojo fasono skrybėlė puikiai tiko prie gyvo ir ausvintos jos veido, kad ji buvo apsivilkusi juodų vyriško kirpimo surdutų ir kad jos apikaklė buvo parašyta baltų plačių kaklaraiščių. Likusios į jos dalis vėl buvo vyriškos. Dryžas languotis kelnis ir lygi kelių aukštais aulais. Likerioti batai ir ant arklius jį sėdėjo vyriškai, stipčiodama balno kilpose ir gerai valdydama pavyzdžiais karšto arklio kaprizus. Vasaris jau susipratėjo, kad čia bus dvaro ponai. Baronai ir Rainakiai ir, kaip nepažįstamas, norėjo nežymiai praeiti pro šalį. Vasaris sumišo ir nusigando, bet ponia linktylėjo jam galvą. Linksmai nusišypsojo ir sušuko lenkų kalba. Prašau kunigo nenusigasti, tai niekniekis. Aš jodau kaip Amazonė ir manęs jokis arklis neišmes iš balno. Vasaris nusiėmė skrybėlę ir jau norėjo atsiprašyti, bet ponia, pritraukdama jį, paklausė. Kunigas iš toli? Aš čia pat iš kalnynų, ponia. Iš kalnynų? Kaip tai gali būti, kad aš tam tos nepažįstu? Aš dar tik kelios dienos kaip kalnynuose. Dėka baronienės, Liudui Vasariui atsirado galimybę perskaityti daug knygų iš turtingos dvaro bibliotekos, ypač tas, kurios griežtai draudžiamas kunigui. Netgi sukraudavo knygas į dėžės, kurias Liudas turėtų perskaityti, kad menas būtų tikras. Dvaras tai kultūrinis židinys, nes dvaras išlikęs paveldėjimo būdu daugelį amžių, išgyvenant skirtingų istorinius momentus. Iš to dvare išlikusios senovinės knygos ir seniai daiktai. Kurioje esantis dvaras yra vieta, kur susirinka visi protingiausiai ir labiausiai išsilavinę žmonės. Taip formuodami kultūrinė vieta. Labiausiai išsilavinės ir protingiausias žmogus dvare yra baroninė. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū, kad žiūrėjote. Albertas dar daro pizzą. Tai labai myli dirbti pizzerijui. Albertas daro pizzą. Sicilijska, pizza margarita, pizza diablo, pizza 4 sira, pizza neapolitanska, pizza calzone. Поставь X3, поставь X3. Дварас приклался бароны фон Рейкени. Плачу какларичу. Какларичу. Плачу какларичу. Как... Плачу каклар... Какларичу. Плачу какларичу. Какларичу. Блин, давай. Давай, подожди. Раз, два, три. Ты будешь это говорить? Баронение. Да. О, аж бусю баронение. Ольга, ты даро пицца маргарита.